Sveika, mėla žiūrovė. Ačiū, kad užėjai į mano kanalą. Jei čia užsukai pirmą kartą, mano vardas yra Ramunė ir aš esu dvasinė patarėja. Padedu moteriams pakeisti jų karmą, skaitau akašos įrašus, taro kortas, darau energetinį gydimą, blokų valymus, įvairius burtus ir magiškus angelų ritualus, bei patariu su dvasinių vedlių pagalba. Jei dar nesimačiusi tokio skaitimo, tai šis skaitimas yra truputėlį kitoks, negu darau, kai prašau išsirinkti vieną kortų krūvelę. Šis skaitimas bus užduoti klausimus tavo aukštesniajam aš. Dabar noriu, kad sugalvotum 4 klausimus, kuriuos nori, kad tavo aukštesnysis aš atsakytų. Jeigu reikia, sustabdyk šį video šioje vietoje ir sugalvok savo klausimus ramiai. Taigi, pirmasis klausimas, užduok pirmąjį klausimą savo aukštesniajam aš ir jis jau yra tau paruošęs atsakymus. Tavo atsakymas į pirmąjį klausimą yra, tau nereikia dėl nieko nerimauti. Viskas yra gerai, viskas išsipildys taip, kaip turi būti, tau nereikia stresintis, nereikia nerimauti, viskas bus gerai. Jaučiu, kad tavo stresas, tavo nerimas blogina tą situaciją, negu ta situacija būtų išsispręstų savaime. Tai nustok nerimauti, nustok apie tai galvoti ir jaučiu, kad viskas bus gerai. Kartais būna, kai mes nebegalvojam apie kažką ir mes automatiškai gaunam tą intuicinę žinutę, kaip išspręsti tą problemą. Tai jaučiu, kad kai tu nustosi dėl to nerimauti, viskas susitvarkys automatiškai. Tai va, nereikia tau dėl nieko nerimauti. Sugalvok antrąjį klausimą savo aukštesniajam aš. Ir tavo atsakymas yra... romantika. Jaučiu, kad romantikos reikia tam, kad sužinotum atsakymą į savo klausimą. Jaučiu, kad per romantiką sužinosi atsakymą į tavo svajonę, gal išsipildys, jeigu klausi, ar kažkas išsipildys. Jaučiu, kad romantikos. Jeigu klausiai apie, ar pritrauksi naują partnerį, tai sakyčiau, kad taip romantiškus santykius pritrauksi. Jaučiu, kad trauki į gyvenimą šiuo metu romantiką, arba romantiką reikėtų sužadinti savo esamuose santykiuose, kad galėtų atsakymas, ko tu klausi, ateiti tau iš tavo aukštesnėje aš. Jaučiu, kad romantiški santykiai kažkaip susiję su tavo klausimu ir tuose romantiškuose santykiuose reikia daugiau romantikos tam, kad tai išsipildytų, ko tu prašiai, arba tau ateitų atsakymas, ko tu klausiai. Dabar sugalvok 3 klausimą savo aukštesniajam aš. Ir atsakymas yra, žiūrėk ženklus, stebėk ženklus, tavo aukštesnysis aš atsakys tau per ženklus. Tai vat, stebėk ženklus. Kartais būna, kad mes išsikeliam intenciją ir bandom kažką manifestuoti. Ir pavyzdžiui, ar tai kaimynė davė ten kažką, jinai norėjo išmesti ir dar geras daiktas ir tau atidavė. Arba gal kažkas tau padėjo, kur tau reikėjo pagalbos, o tu net neprašiai. Tai gali būti ženklas, kad eini tinkama kryptimi, nes tai, sakytume, tie visi, kas manifestavo, tos situacijos manifestavosi, jos yra pozityvios. Tai vat, skaityk ženklus. Taip pat gali paprašyti ženklo iš savo aukštesnio aš. Pavyzdžiui, mano ženklas yra drugelis. Jeigu aš nežinau, kaip pasielgti kažkokioj tai situacijai, aš paprašau savo aukštesnio aš, kad man atsiųstų drugelį per ateinančias 24 valandas. Jeigu aš pamatau drugelį, tada reiškia taip. Jeigu aš nepamatau drugelio per 24 valandas, tada reiškia ne.
Tai vat, gali dviejais būdais. Arba jau skaityti esamus ženklus, arba paprašyti vat, kažkokio tai ženklo, vat, pasakyk, kad aš noriu, kad tu man parodytum tą ir tą, jeigu atsakymas yra taip per 24 valandas. Tai skaityk ženklus ir tai bus tau atsakymas į tavo šį klausimą. Ir dabar užduok ketvirtąjį klausimą savo aukštesniajam aš. Tavo atsakymas yra taip. Jei. Tikiuosi, kad klausai kažką apie savo svajonę. Ar... tai jei, išsipildas. O jeigu klausai ten, pavyzdžiui, ar tau metas išeiti iš darbo, ar, pavyzdžiui, ar tau metas palikti santykius, tai atsakymas yra taip, bet jaučiu, kad tai bus geras dalykas. Jaučiu, kad tai, jeigu šito taip nesitikėjai, jeigu tai yra tau liūdna naujiena, tai nenuliūsk, nes jaučiu, kad tai tas taip, jeigu tu paklausysi ir padarysi tai, ką tau sako, tavo aukštesnysis aš, jaučiu, kad tu rankose laikysi ir saulė ir mėnulį. Tai reiškia, kad viską manifestuosi, ką norėsi po to, kai tą padarysi, tam, nu, kaip sakiau, ar jeigu klausai, ar reikia tau palikti darbą, ar reikia palikti santykius, taip, jeigu tai paklausysi šito patarimo, jaučiu, kad po to, kai tai padarysi, tavęs laukia viskas, ko tik nori, visos tavo svajonės išsipildys. Čia labai graži šita kortą, tai vat tokia moteris laikanti viską ir saulė ir mėnulį ir visi angelai jai padeda ir tiesiog jaučiu, kad visos svajonės išsipildo po to. Tai priklausomai nuo to, ko klausiai. Jeigu klausiai, ar šiuo metu yra geras metas kažkam, tai taip, tam yra geras metas. Jeigu klausiai, ar tai išsipildys, taip, tai išsipildys. Taigi, tikiuosi, tau patiko šis skaitimas, toksai netradicinis. Jeigu tau patiko, kviečiu paspausti patinka, prenumeruoti bei varpelį, kad niekada nepraleisum sekančių video. O jei norėtum asmeninio taro kortų skaitimo, su manimi gali susisiekti aprašymo laukelėje pateiktais būdais arba užsisakyti mano sielos integracijos kontribi prenumeratą, kurioje asmeninį taro kortų skaitimą gausiu dovanų kiekvieną mėnesį. Susitiksime tavo sekančiame skaitime.